Mielas prelate, mes norėtumėm su jumis pasikalbėti apie jūsų pergyvenimus ir įspūdžius Šenendovo mieste. Tai reikia kalbėti apie šitą Švento Jurgio. Prasidėjo pirmutinė lietuvių bažnyčia, tai buvo Švento Kazimiero, kuri paskui pateko Lenkams. Tai paskui lietuviai atsiskyrė nuo Lenkų ir Švento Jurgio draugija pradėjo organizuoti žmonės ir nupirko šitą žemę, kur dabar pastatyta klebonija ir bažnyčia. Ir tuomet kreipėsi prie vyskupo diecezijos Filadelfijos, kad jiems duotų kunigą. Tai taip didžiuma lietuviškų parapijų Amerike prasidėjo. Ją suorganizavo ne vyskupai arba kunigai, bet patys žmonės. Mielas prelate, jūs esate čia daug darbavęsis Šenendoriuje lietuviškams reikalams, kaip vienas konkretus pavyzdys. Čia Švento Jurgio bažnyčia yra pirmoji Amerikoje ir beveik pirmoji pačioje Lietuvoje, kurioje ornamentai buvo padaryti lietuviškais motyvais. Tai čia yra jūsų dėka. Kodėl jūs norėjote, kad šita bažnyčia būtų išdekoruota grynai lietuviškais motyvais? Buvo mūsų bažnyčia apdegus. Aš ieškojau žmogaus, kurisai iš vidurio maliavonės uždės. Kada jis atvyko, jisai buvo rodos ungaras. Aš nežinau, kaip lietuviškai sakyti ungaras. Vengras. Vengras. Ir jis buvo labai gabus ir geras žmogus. Tai aš jo paklausiau, ar jisai apsiimtų šitą lietuviško indiją. Tai man atsakė su mielu noru. Tik tai man duok bent šitą kokių paveikslų ir taip toliau. Tai aš turėjau Lietuvoje išleistą, jie dabar Amerikė atvažiavę. Ar 10 tomų ar kiek išleista tas lietuviško meno. Tai šiam tais knygas parodžiau, sakau, tu išrink. Ir paskui mielai sutiko ir paskui su manim tardavosi visados, ką čia dėt ir taip toliau. O kodėl jūs norėjote, kad čia būtų iš viso lietuviškų motyvų? Tai pareiga. Juk aš lietuvis ir čia lietuviai žmonės. Tai ir jiems nauda sužinot. Jūsų nuomonė, kokią ateitį jūs pramatote čia Šenendoriui ir Šenendoriaus lietuviams? Čia ateities lietuviams nėra, jie čia baigs gyvenimą. Jie čia atvažiavo, jie čia gyveno visą laiką, didžiuma jų turi savo namus. Tai kada vaikai iškriko, tai nekurie ir tėvai su jais išvažiavo, o kiti išmirė. Dabar miršta ir toli, ir Najorke, ir Filadelfijoje iš čia. Tai kur jų tėvai čia palaidoti, tai jie pasisakė, kad jie nori būti palaidoti. Savo vaikams sakė, kad čia nueis. Tai ir vaikai čia sugrįžta laidotis. Tai tas prailgins gyvenimą. Bet šitą bažnyčią mūsų,
tai gal ilgiausiai išsilaikys. Kadangi bažnyčia akmens dabar, granito ir geriausioj vietoj, tai čia ateitis. Aš manau, aš jau nesulauksiu, bet Šenedoriai tai dabar yra 7 parapijos katalikiškos. Am I intruding? Gerai. Tai už kokių 15 ar dar mažiau metų, tai čia gal pasilikti tik tai 3 parapijos. Šitą lietuvišką, airių ir lenkų vieną. O dabar viso, kad su mažesnėms ir didesnėms parapijoms tai yra 7 katalikiškos.